Mėly bičiuliai, ši diena gražiai suvienyje jūsų pilietinio pasipriešinimo akciją, mergaitės gynimo akciją su prieš 40 metų Kaune įvykusią Romo Kalantos auką. Buvau 12 metų mažo Dzūkijos bažnytkaimio vaikas pačioje pietų Lietuvoje, bet prisimenu tą dieną, kuri turbūt parodo, kad tauta nėra tokia paskirų niekaip nesusijusių žmonių grupė, masė, bet kad yra vienas gyvas kūnas, gyvas organizmas. Atrodo, kad praėjo tik tai kelios valandos nuo įvykių Kaune, tų sudaužytų, išvaikytų žmonių demonstracijų po Kalanto žūties. O visoje Lietuvos pakraščiuose mes tą kažkaip pajutome, žinojome. Atrodo, tarsi per visą kūną būtų perėjęs tokios konvulsijos, virpulys, kaip gyvam organizme. Aišku, tuo metu vieni žmonės suprato tos aukos, to jaunuolio mirties prasme, užjautė, palaikė, prisiminė tą neužmuštą mūsų laisvės svajonę, nepriklausomybės siekį. Kiti, kurie buvo kažkaip ar įsipareigoję, ar parsidavę, tai svetimai valdžiai, burnojo, murmėjo, šnekėjo piktus dalykus prieš Romą Kalantą ir Kauno demonstrantus, tačiau abejingų nebuvo. Ir tai buvo ženklas, kad tauta tikrai yra gyvas, vientisas organizmas. Atrodo, kad iš tikrųjų į kūną kažkas būtų įspaudęs degančią geležį, išdeginęs žaizdą. Ir ko gero, ta Kalantos tragiška mirtis Dievo akivaizdoje mūsų tautai kaip visumai iš naujo sugražino ir laisvės ilgesį, ir prisiminimą, ir viltį, tikėjimą, laisvę atgauti. Deja, taip jau yra žmonių, tautų gyvenime, kad gerus dalykus galime išsaugoti tik tai tam tikros kančios, kryžiaus, žaizdos, skausmo kaina, pažeminimo kaina. Kuo jūs irgi kitomis sąlygomis, kitų laikų, dėl atrodo tokio vieno žmogaus likimo, vienos šeimos skausmo, bet jau spėjote įsitikinti. Be kovos, be aukos, be pažeminimo, dažniausiai nieko šitame pasaulyje negalima pasiekti. Sovietmečių slaptais keliais buvo pasiekusi išeivijos lietuvių išleista knyga, kur lietuviai iš karto po kalantinių įvykių Kaune, laisvame pasaulyje, visuose žemynuose praktiškai, Šiaurės, Pietų Ameriko, Australija, Europoje rengė masinės demonstracijas Kalantos žygiui atminti. O lietuviai literatai, kiek jų buvo emigracijoje, teroro išvarytų, sukūrė, galima sakyti, ištisą literatūrą skirtą Kauno įvykiams, kaip tada buvo vadinama, ir Kalantos aukai. Perskaičiau tą knygą čia iki mūsų atėjusią fotografuotiniu pavidalu, paskui KGB per vieną kratą studentų bendrabutyje ją iš manęs atėmė, bet įsiminiau mūsų išeivijos vieno didžiausių poetų, galima sakyti klasiko, savo kokybę ir vertę Kazio Bradūno posmus, skirtus Romui Kalantai, kurie kaip niekas kitas išreiškė, sakytume, taip labai apčiuopiamai ir kartu labai dvasingai to jaunuolio aukos, to ugnies apimto kūno skausmo tikrovę ir kartu viltį, kad auka dėl tiesos, dėl laisvės nebūna veltui. Tie keli Bradūno posmai skamba maždaug taip. Degančiom rankom jums dalinu kiekvienam po žaryje. Nebijokit ištiesti delnų, lai žaizda neužgyja. Krustančiom lūpom ir tau tariu karštyje tirpstantį sakinį, kad anglėjančiais vyzdžiais matau nuo kapo nuristą akmenį. Ir nesudegu čia liepsnose,
pavirsdamas dulkė pilka. Virš Kauno ir Nemuno sklando dvasia, nepasiekiama jokia kulka. Tos dvasios, teisėtos, lietuvių pasipriešinimo neteisybei dvasios tesinys esate jūs. Dėkoju, kad čia esate, didžiuojuosi jumis. Pagal tas išgalės, kurias viešpats teikia, stengsiuosi būti kartu su jumis, jūs palaikyti. Ir tegu Dievas mums padeda pasiekti žmonišką vaiko teisės apsaugantį ir Lietuvos orumo vertą sprendimą. Dieve mums padėk.